Pasiilgusiems gyvai atliekamos tikrų instrumentų muzikos pasiūlymą turi Panevėžio muzikinis teatras. Kiekvieną antradienio vakarą, iki kol bus galima išgirsti tikrą orkestrą, internetu gyventojams transliuojami antradienio koncertai. Atsižvelgiant į senas teatro tradicijas rengti pirmadieninius koncertus, įdiegėme tokią apskaitos platformą, kuri parodė, kad antradieniai yra teatro puslapyje lankomiausi. Tai vat ir kilo idėja parengti tokius antradieninius koncertus. Šiai dienai antradieniniai koncertai planuojami solo ir duetų sudėtyse dėl tam tikrų saugių priežasčių, bet kai tik tai greitai galėsim sugrįžti su kolektyvais, manau, prijungsim į šitą koncertų ciklą ir pačius kolektyvus, žinoma, nejungiant rizikos grupės atlikėjų ir galbūt mažesnėse sudėtyse. Tai vyksta kiekvieną antradienį 7 valandą vakare, įrašai paleidžiami tiesiogiai muzikinio teatro puslapyje ir taip pat YouTube paskyroje Panevėžio muzikinio teatro. Žmonės, kurie neturi galimybės antradienį 7 valandą pasižiūrėti, šie įrašai išlieka YouTube platformoje ir šiuos įrašus gali žmonės pasižiūrėti bet kada, kada jiems patogu. Pirmieji antradienio koncertų įrašai skambėjo iš teatro archyvų, tačiau dėl kokybės o ir pačių muzikantų motivacijos šiuo metu rodomi nauji atliekami muzikiniai kūriniai. Du antradienius leidom tuos archyvinius įrašus, tai simfoninio orkestro, muzikinio teatro choro ir jau trečią kartą jau buvo įrašas padarytas Panevėžio Bitės viešoje bibliotekoje. Nedarome visiškai tiesiog įrašų, kadangi ir patiem žiūrovam gražiau žiūrėti jau apdorotą medžiagą ir akustiškai šiek tiek pavalytą, nes tam, kad padaryti labai kokybišką įrašą, reikėtų ir didesnės komandos ir, žinoma, pajėgų didesnių. Tai bandom padaryti viską optimaliai, kad kuo mažiau tos komandos būtų naudojama ir kuo saugesni būtų atlikėjai. Leidome atlikėjams pasirinkti patiems jų mėgstamą repertuarą, kad galėtų ir labiau save atskleisti, ir savo mėgiamą muziką pagroti, taip pat ir save kažkaip realizuoti koncertiniai formai, kadangi tokių galimybių šiuo metu nelabai turime. Ir esam pasilgę labai savo mielų žiūrovų, tai vat tokie ir pasirinkimai. Antradienio koncertai nedidelės apimties kelių minučių dažniausiai žinomi klasikiniai kūriniai. Teatro vadovas vilėsi, kad žiūrovai gyvai atliekamą orkestro muziką galės išgirsti bent jau valstybės dieną. Erdviose įstaigos patalpose pagal reikalavimus repeticijos pradės vykti jau netrukus.